Vytauto didžiojo universitete Katalikų teologijos fakultete lapkričio 30-ąją vyko seminaras Mokslo ir tikėjimo dialogas. Laidoje kviečiame pasiklausyti dviejų pranešėjų – Vytauto didžiojo universiteto Katalikų teologijos fakulteto dekano daktaro Beno Ulevičiaus bei teisininko visuomenės veikėjo ateitininko Vyganto Malinausko. Esu buvęs muzikantas ir žinau, kad reikėtų ir orkestro viso, iš tiesų ir daugybės beždžionių ir tas atsitikė. Labai, labai abejoju. Matematiškai, ir čia matematiškai turbūt įmanoma, matematiškai įmanoma apskaičiuoti tikimybę, bet čia mes kaip tik ir susidurėm su logika taip pat. Ta tikimybė yra tokia maža, kad pavyzdžiui, astrofizikai, fizikai, kai kalba apie tą tikimybę, pasitelkia metaforas, palyginimus ir sako, na, galimybė, kad, pavyzdžiui, gravitacinės ir silpnosios ten sąveikų santykis, konstantos, kurios lemia, kad šioj planetų įmanoma kompleksinė gyvybė, va tokie žmonės kaip mes, kuriantis kompiuterius ir fortepijonus ir kalbantis apie beždžionės, tikimybė, kad visa tai susidėtų atsitiktinai, matematiškai įmanoma, bet reikėtų tiek, tai būtų vienas iš skaičiaus su tiek nulių, kad pritrūktų dalelių šitoj visatoj mūsų žinomoj tuos nulius užrašyti. Kiti kalba apie visatos atsiradimo pradžią, jeigu tai Big Bang'as, greičiausiai, mes sakom, viena iš tokių pagrindinių teorijų, lygina su ant smaigalio pastatytų pieštuku, kuris tiesiog pastačius stovi. Arba lygina su, kitas palyginimas, vienas garsus astrofizikas, irgi pasitelkęs matematikus kolegas apskaičiavo tikimybę apie dalykus, kuriuo aš jau nesuprantu, bet ten yra kažkokio anglies ir kažkokių molekulių ir dalykai, kurie turi veikti kartu būtent taip, kad atsirastų kompleksinė gyvybė. Kompleksiška gyvybė, tikimybė yra, kad tu turėtum padengti, pavyzdžiui, į Amerikos žemyno visą plotą monetomis tokiu aukščiu 300 tūkstančių kilometrų, maždaug, kad beveik siektų mėnulį ir turėtum turėti ten pasakyta, kiek tūkstančių tokių žemynų ir tada užrištum akis žmogui, ten įdėtum vieną raudoną dažytą monetą, jis turėtų ją surasti. Ir matematiškai įmanoma apskaičiuoti tokią galimybę, tikimybę, bet logika sako, kad kūrėjo, kuriančio intelekto, pirminio intelekto tikimybė yra logiškesnė. Tai yra tokia labiau priimtina tartum teorija, nes jeigu mes pagalvotumėm apie tą beždžionę prie fortepijono grojančią, kad ir kažkokį nesudėtingą kūrinį be klaidų, o dabar mes vis labiau įsitikinam, kad klaidų yra labai mažai iš tikrųjų mūsų visatoje. Jos visos apskaičiuojamumui pasiduoda matematiniam ir mes galime apie tai pasakyti, apie tvarkingą sudėstymą labai daug. Tai tokia beždžionė prieš tai tuos milijonus metų ar kiek ten užimtų, kurtų daugybę klaidų. Ir tada staiga atsitiktinis sugrojimas to kūrinio. Ir tarptų klaidų mes nepastebėtumėm to kūrinio, nes klaidų perteklius tiesiog visiškai užimtų mūsų dėmesį. Ir čia irgi vienas toks geras klausimas iškyla visada diskutuojant su tikinčių mokslininkų ir ateistų mokslininkų diskusijoje, kad visatai mėginant atsitiktinai padaryti tokią tvarkingą tikrovę, bandymai, klaidingi bandymai prieš tai būtų tokie gausūs, mes matytumėm tiek klaidų šitoj visatoj, kad maža tvarka taptų net nepastebima. Tiesiog visata ir toliau liktų chaotiška. Bet dabar staiga mes matome visą visumą, kurią mes pažįstame, ji yra matematiškai tvarkinga. Mokslininkai visi sutarė, kad ji pasiduoda įdėjimų į matematinės formulės, tai reiškia, kad ji tvarkingai sudaryta. Diskutuojant žmonės išgirdę su paprastinus pavyzdžius, sako, na, jūs net nežinote iki galo, kaip ta visa ta sudaryta ir suresta, bet tada tikintis mokslininkas iš Oksfordo sako, gerai, pažiūrėkime giliau, pažiūrėkime tiksliau ir kuo labiau mes gilinamės, mes matome, kuo labiau sudėtingėja tas gamtos mokslų paveikslas, mūsų tikrovės, tuo labiau ima nuostaba, kaip viskas subtiliai
dera. Ir tada vis mažiau įtikinama tampa tokia atsitiktinio atsiradimo galimybė. Ir čia tas įspūdis ir apėmė, stebint daugybę video diskusijų tarp to paties Dawkinso, Christopherio Hitchinso ir tikinčių mokslininkų, kokio nors ten Oksfordo matematiko ir filosofijos mokslo filosofo Džono Lenokso, pavyzdžiui, ar ne, Franco Collinso, kuris buvo atsakingas už žmogaus genomą projektą. Taip, tai jų diskusijoje tartum tu pamatai, kad ateizmas negali įrodyti Dievo nebuvimo mokslo argumentais. Mokslo metodas nepateikia įrodymų, jog Dievo nėra, ir ateizmui sunku net logiškai parodyti, kaip būtų įmanoma toks aukštas kompleksiškumo lygis tikroviai, kai mes jie tyrė mokslinių metodų, kaip įmanoma tokia aukšto lygio tvarka tikroviai be kažkokios protingos programos, kuri tą tikrovę tvarko. Tai žmonės, kurie nelabai domėjusi religija iš esmės, jie nebuvo įstringi religijos ieškotojai, jie tiesiog sakydavo teiginius panašius į Einšteino, kad tvarka stebina, stulbina ir na, vos ne tai, kad aš suprantu tuos, kurie sako, kad turėtų būti kažkoks pirmasis intelektas, kurinti šią tikrovę. Tuo tarpu tikintys mokslininkai, jie pirmiausiai apsidraudžia, sako, be abejo, mokslu negali mokslo metodu įrodyti Dievo buvimo, nes mokslas siekia pirmiausia eksperimento pakartojimu ir taip pat kažkokio apčiopiamumo. Ir aišku, kad Dievo negali kažkokio gabalo įdėti į mėgintuvėlį ar patalpinti greitintuvą, tačiau kuo labiau mes pažįstame tikrovę ir lyginam tą, ką mes matome iš mokslo tyrimų rezultatų, lyginam šitos duomenis su pasaulėžiūromis, tikėjimas tampa įtikinamas. Turėtų būti kažkoks intelektas, teikiantis protingą programą šitai tikrovei. Bent jau tiek. Ir tada pateikėmi tikrai kvapą gniaužiantys pavyzdžiai. Na ir tada tose diskusijose labai paprastai dažniausiai ateistai mokslininkai pereina prie politinio religijos kritikavimo. Ir tai yra, kad krikščionybė išžudė tiek žmonių, kad mergelė pradėjo be vyro ir visokių stebuklų minėjimas, kuris yra toks atrodo labai neįtikinamas ateistui. Bet kalbant apie pirmąjį intelektą, apie kūrėją, šitoje diskusijoje dažniausiai pamatai, kad tikėjimas, kuris remiasi gamtos mokslų argumentais, tampa dar tvirtesnis tikėjimas, nes tikrovė tartum sufleruoja, kad turėtų būti protinga pirminė instaliacinė programa, kuri tvarko šitą tikrovę. Na, o tokia kita mintis, skaitant Dawkinso iliuziją taip pat ir irgi stebint tuos visus debatus, turbūt mes gyvename labai įdomiame istorinėme laikotarpyje, kur mokslo ir tikėjimo santykis ir vėl patiria tokį įdomų nuotykį. Pavyzdžiui, labai įdomu, jeigu mes taip nubraukėm istorijos dulkes, atsisakom visų stereotipų ir geriau tai pasigilinam į Galilėjaus istoriją, mes matom tokį keistą dalyką, apie kurį retai žinome, kad labiausiai Galilėjui priešinosi jo kolegos gamtamokslininkai, nes pagal tuo metinę mokslo sampratą, kuri vadovavosi Aristotelio mokslo supratimu, Žemė turėjo būti visatos centre. Ir tai būtent tai, ką Galilėjus sakė, jo tie tyrimų įžvalgų rezultatai netitiko to meto gamtos mokslų, sakykim, dogmų, dogmatikos. Ir pirmasis konfliktas, kuris vyko, buvo tarp Galilėjus ir jo gamtos mokslų kolegų. Lygiai taip pat panašiai, kai dar maždaug 40-aisiais, 1948 dar metų, taip vyravo toks įsitikinimas, kad visata gyvavo amžinai, kad visata yra amžinai, neturėjo pradžios. Nes tuomet dar nebuvo išgarsėjusi Big Bang'o teorija, didžiojo sprogimo teorija. Ir kaip didžiojo sprogimo teorija vis labiau tapo įtikinama dėl mokslinių tyrimų, daug ateistų mokslininkų labai aistringai pasisakė prieš didįjį sprogimą, na, nes jiem atrodė, kad staiga ir vėl religija su mokslu atranda naują sąlytį. Ir įdomu, kad kuo toliau mes sužinome apie kvantinę fiziką ir mechaniką, kuo toliau mes sužinome apie žmogaus genomą, kuo toliau mes
sužinome naujus faktus apie tą vadinamą fine tuning, apie tai, kaip vis dėlto šita visata yra paremta ant labai subtiliai derančių principų, tuo įtikinamesni tampa tikėjimo teiginiai apie gyvenimo prasmę, apie kūrėjo buvimą ir netgi apie kai kurių beveik atrodo neįmanomų dalykų įmanomumą. Ir vėl toks naujas posūkis, kuris kelia nerimą ateizmo dogmatikams. Ir kai skaitai, aš labai mažai skaičiau, Valdas prieš tai pristatė labai tokį gana platų tą Dawkinso knygos Dievo iliuziją, apžvalgą. Skaitydamas tokias knygas, klausydamas debatų, susidara įspūdį, kad kalba reakcionizmas, kalba išsigandusi reakcija, įvarytas į kampą, žmogus pyksta ir pasitelkia paskutinės priemonės kažkaip tai dar tą religiją sugriauti, nes pats Dawkinsas taip su didžiuliu nusivylimu pastebėjo, kad vis dėlto tikinčių žmonių daugėja, bet nemažėja ir tikinčių mokslininkų taip pat nemažėja. Nors praėjo jau 50 metų nuo, pavyzdžiui, mes gerai žinom sovietų ideologų teiginius, kad po 10 metų staiga bažnyčiose nebus žmonių, po 20 metų nebus žmonių, praėjo 50 metų ir niekas praktiškai nesikeičia. Taip, dažnai vyresni žmonės randa tikėjimą, kaip koks nors vienas žymiausių ateistų filosofų, ateizmo šulų, Anthony Flew, kai priartėjo prie 90 metų, staiga po vienų nesėkmingų debatų beje su tikinčių mokslininku, Anthony Flew tapo tikinčiu, gal netapo tokiu griežtai krikščioniškai tikinčiu, bet parašė knygą There is a God, yra Dievas. Ir tokių reiškinių irgi yra nemažai ir tai yra labai įdomu.
Bet vis tiek pabandysiu pasakyti keletą dalykų, kurie man atrodo svarbus gal, ir galbūt net ir įdomus. Vienas dalykas, tai kas man įstrigo, visai nesenai kalbėjau su porą mokinukų. Iš vienos katalikiškos mokyklos, beje, tie mokinukai. Ir jie sakė, kad vat, iš to pokalbio išėjo tokia mintis, kad sako, vat, nu, mūsų klasiokų tarpe tokia vyrauja nuomonė arba hipotezė, kad jeigu ne krikščionybė, jeigu ne religija, tai jau mokslas būtų 1000 metų į priekį nukeliavęs. Bet kadangi iš tikrųjų nu, mūsų nelaimiai mums teko priklausyti civilizacijai, kurioje vyrauja krikščionių tikėjimas, krikščionių religija, tas sustabdė visą mūsų pažangą. Kitas toks irgi epizodas buvo, irgi teko tokiam vienam dalyvauti pokalbį, kur irgi moksleiviai galėjo užrašyti įvairius klausimus ir paskui ten kiti sėdėdami juos turėjo bandyti atsakyti. Ir vienas iš tokių klausimų buvo, kuris iš pirmo žvilgsnio atrodytų skambėtų visai nelogiškai ir keistai, kodėl žmonės tiki į Dievą, jeigu jo nėra? Va toksai klausimas. Aišku, galima iš karto pasakyti, kad tai nesąmonė, čia nelogiška, užduokit protingus klausimus. Bet įdomu yra tai, kad tą patį klausimą nagrinėja ir Magratas šitoje knygoje. Trečias toks vaizdelis, epizodas būtų irgi nesenai vienoje diskusijoje. Vienas geras bičiulis, irgi mokslininkas, daktaras Vincentas Vobolevičius, kurie klausos Marijos radiją, gal kartais jį girdit, iškėlė tokį klausimą. Kuo skiriasi katalikas, krikščionis, fizikas, biologas, chemikas nuo nekrikščionio, nekataliko, fiziko, biologo, chemiko? Na, ten diskusija vyko tam kontekste, vat, kokie turėtų būti, ar kaip reikia dėstyti chemiją, biologiją, fiziką kokioj nors katalikiškoj, krikščioniškoj mokykloj. Tai va, tai iš tikrųjų atsakymas pirmas būtų, kad nieko nesiskiria. Tavo tikėjimas yra visiškai liktai nesvarbus, taip kaip tu dėstai fiziką, biologiją ir chemiją, tu gali tuos pačius dalykus atrasti, būdamas ir tikinčių, ir netikinčių. Bet vis dėlto toj diskusijai buvo bandyta rasti atsakymą ir vienas iš atsakymų buvo, kad galbūt tikintis fizikas, biologas, chemikas patiria daugiau atradimo džiaugsmo, nes jam tas pasaulis atrodo nuostabesnis, čia dievo kūrinys sukurtas. Toj diskusijai tokia išvada ir buvo pasitenkinta, bet man atrodo, kad ji nėra visiškai tiksli. Pirmiausiai, empiriškai žiūrint, yra daugybė netikinčių mokslininkų, kurie, manydami ir įsitikinę, kad mokslas paneigė Dievą, jie vis tiek labai azartiškai tyrinėja. Jiem ten, vat, pavyzdžiui, žiūrėkit, net jeigu skaitai žinias, čia kai paleido tą greitintuvą Šveicarijoje, kur bando surasti tokią dalelę Higso bozoną, tai matai tiesiog kaip spindekis, ten susijaudinę, visi laukia, ten ras, neras. Nors dauguma tų žmonių arba didelė bendalis, jie iš tikrųjų yra visiškai netikintis. Tai šitą hipotezę ko gero reiktų atmesti, kad tikintis mokslininkas džiaugsmingiau tyrinėja. Ta prasme, manau, kad ir šitas Dokinsas, kurį mes čia pliekim, iki šiol irgi ko gero, jis yra evoliucinės biologijos žinovas ir jam labai įdomu, kaip viskas išsivystė, kaip atsirado, reiškia, atsitiktinai. Bet čia atskira tema. Tai mintis yra vis dėlto grįžtant prie to, kuo skiriasi, tarkim, tikintis fizikas, biologas, chemikas nuo netikinčio, man atrodo, pagrindinis skirtumas yra toks, kad tikintis fizikas, biologas, chemikas nemano, kad jis remdamasis fizika, biologija ir chemija gali paaiškinti viską pasaulyje. Reiškia, tuo tarpu dažnai netikintis kokie nors chemikai mano, kad jis remdamasis chemijos formulėm gali paaiškinti, kas yra meilė. Arba, pavyzdžiui, reiškia, koks fizikas remdamasis vien tik tai fizikos dėsniais, mano, kad jis gali paaiškinti ar atsakyti į tokį klausimą, ar egzistuoja laisva valia ar neegzistuoja. Tai čia yra pagrindinis skirtumas ir, tarkim, jeigu esi tikintis, na, vat, mokytojas, kuris mokai tokių tiksliųjų gamtamokslių dalykų, turbūt didžiausias dalykas, kurį gali duoti mokiniams, tai pirmiausiai nesuklaidinti jų, teigiant, kad čia reiškia meilė, tai yra tik tai cheminė reakcija, vat, pavyzdys būtų tokio mąstymo. Ir kalbant, na, apskritai apie tą mokslinį ir nemokslinį pažinimą, čia reiktų gal prisiminti ir senovės graikų Sokratą, kurio tokia mintis, na, ir dabar mėgsta tą mintį cituoti, kad sako, kuo aš skiriuosi nuo kitų žmonių, Sokratas, sako, reiškia, sako, kiti nežino, kad jie nežino, o aš sako, aš nežinau, kad nežinau. Aš žinau, kad nežinau. Bet Sokrato mintis, jis nenorėjo pasakyti, kad, reiškia, aš nieko nežinau, žinau, kad nieko, ne, jis žinojo, kad kai kuriuos dalykus žino, tačiau jis taip pat žinojo, kad
tų dalykų, kuriuos jis žino, nepakanka atsakyti kai kuriems svarbiem klausimam, arba jis turi sužinoti dar kažkokius kitokius dalykus. Ir su kuo mes šiandien susidurėm iš tikrųjų, na, aš manau, ir jūs esat susidūrę su savo draugais ar bendramžiais, kolegom, kurie yra netiki ir mano, kad mokslas jų netikėjimą arba bejojimą Dievu paremė. Tai toks, reiškia, teiginys, kurį vienas irgi šių laikų, vienas žymiausių fizikų, kuris beigi yra netikintis, bet yra laikomas vienas garsiausių, čia šalia Dawkinso, jo knyga taip pat irgi Lietuvoje yra populiari ir skaitoma, Stephenas Hawkingas toks yra. Tai jis suformulavo tą mintį taip. Sako, man nėra būtina Dievo hipotezė, kad galėčiau paaiškinti pasaulį. Tiesiog sako, kad reiškia taip, sako, galima kelti hipotezę, vat kaip čia mes bandėm kelti, kad nu, pasaulis per daug sudėtingas, per daug kompleksiškas ir jokio taip nepaaiškinsi, kaip tik tai Dievo buvimo. Tuo tarpu jis pasakytų, kad ne, sako, man ta hipotezė nėra būtina ir jis beje, kaip pasakyti, čia galėtų Artūrai diskutuoti ir su ta Nokia. Tai va, bet mintis yra, kur man atrodo mūsų tikinčiųjų problema yra ta, kad kažkaip pastaruoju metu mes esam į tokį madą, nežinau, ar tokia nuomonė įsivyrojus, kad tikėjimas nėra proto dalykas. Tikėjimas yra širdies dalykas ir, reiškia, svarbu yra jausmai, svarbu yra širdis, o protas, reiškia, jeigu jis yra, tai jis daugiau trukdo tikėjimui negu padeda. Ir tokiu būdu mes iš tikrųjų užleidžiam tas pozicijas, kurias mes turėtumėm, na, ginti, kur turėtumėm parodyti, kad mūsų tikėjimas turi protingą pagrindą. Ir kaip mūsų dabartinis popiežius Benediktas XVI sako, kad iš viso manyti, kad aš savo protų negaliu pažinti tiesos, tai yra tam tikra puikybės forma. Nes sako, kas yra protas? Sako, būtent yra Dievo duota šviesa mums. O mes sąmoningai sakom, ačiū Dieve, mums tavo šitos dovanos nereikia, čia yra jausmai ir taip toliau. Ir tegul visi kiti, kurie mano, kad jie yra protingi, kurie mano, kad mokslas įrodo, kad tavęs nėra, tegul jie tvarko pasaulį. Girdėjote Vytauto didžiojo universiteto katalikų teologijos fakulteto dekano daktaro Benaulevičiaus bei teisininko visuomenės veikėjo ateitininko Vyganto Malinausko pranešimus, įrašas iš katalikų teologijos fakultete Vytauto didžiojo universitete, lapkričio 30-ąją vykusio seminaro mokslo ir tikėjimo dialogas.